Labas rytas visiems, šiandien su ryčiu filmuosim nekomercinį, jo, gal ir komercinį video, nežinau kaip įvardinti. Bet aš pinigų negausiu. Jo, jis pinigų negaus, aš irgi nelabai ką gausiu, bet video naudosiu aš. Tai išsirinkom, sakau, reikia gal šitą pakrantę nufilmuoti, padarysim video, neaišku, kiek girdėsis tie darbininkai prie geležinkelio, bet gal netrukdys. Tu vis tiek su mikrofu. Jo. Good. Prodik žaislą. Nice. Neturi pirštį. Jo, kam? Tam, va, tai... Šalto pirštį? Jo, nuo to, kai laikai tą, tai gerai atkerta to. Tai čia greitai juk. Tai jo, šiaip jo. Bam, bam, bam. O šitas to, parodik, šalo nuo jo? Ai, sveik. Ne, matai, gumos yra. Jo. Nors šiaip čia nais metalas. Ne, bet jeigu ilgai laikai, tai gal išyla. Nelabai, atiduodi realiai viską. Jo. Jo, aš čia visko turiu, droną dar pasiėmiau, šokoladas, šukos, viskas ko reikia. Nu, aš šiaip šukų niekad nesinešioju, bet galvoju šiandien, gal reikia, žinai. Nu, dai, patestogas. Testas, sveiki visi. Jo, kalbėk. Sveiki visi, kaip sekasi. Šiandien rytis mane filmuoja, jisai klauso mano balso dabar, testas, 1, 2, 3. Tai čia šitą tokį filmuką filmavom, rytis padėjo nufilmuoti, bus pristatumasis video apie Misūrio kelionę, tai čia nais mano asmeniniai medžiagai, o, gavau dar dovanų. Jo, žinau, kas čia yra, bet atidarysim jį sekmadienį. Na ir kadangi dar buvau, kaip panemu nešilo, tai nusipirkau dviračio pompą, nesaviškę. Realiai sugadinau jau per kelionę. O negana to, kad nuskrido ir rodiklytė ir stikliukas nuo šitos skalės, bet tuo pačiu ir pradėjo leisti orą per šlangutę kažkur. Na žodžiu, kai putėjau daug barų, tampau sudėtinga pripūsti šitą pompą, teko naują pirkti. Neblogai varo, turėtų pagal parametrus 7 barai, kas visai užtenka. Visą laiką rinkitės dviračio pompą su šlangutė. Kas patogu, kad šiandien yra du angaliai. Tas dviratinis sportinis variantas ir tas standartinis mašininis. Nereikia jokių adapterių. Testuosim, pripūsim. Bet dabar dar pasakau Karoliui, sako, einu darytis pietus. Tai sakau, atsinešu aš savo pietus, tai išsikepsiu pas jį. Nes visgi jisai skaniau gamina valgyt, negu aš. O po to į salį judėsim, kaipgi per Valentiną be salės. Jau. Gerai. Po filmavimo. Tik atėjau pas Karolį namus, jau sako, einu žudytis. Neduok dieve, tokį draugą turėt. Ką tai nerodytų? Taigi, šiandien meniu. Paprikas. Dvi krūtinėlės. Po 160. Firminių mano prieskoniukų. Ir avokadą. Užmest gal ant ryžių. Improvizuoju šiandien. Bum! Bam, bam, bam! Čia privarė prieskonio.
Čia žiauriai greit iškepta. Žiauriai gerai atrodo. Dar ir pomidorių. Maistas irgi menas, jo. Maistas galimybė. Jo. O dar biškį padažiuko. Jo. Ne, baik. Jau nebe, jau nurasoja. Ir dozė paruošta. Jo, aš manau, gal pusę avokado dar užmetam ant ryžių. Ant ryžių, jo, bus pats tas. Dar vokčiuko. Bum! Gerai. Gerai. Pas mane pas tave. Kas pas tave? Pas tave ryžiai, ištienos paprika. Jo, ir viskas. Avokadas. Šitą iškepsi. Jo. O pas tave? Pilno grūdo makaronai, paprika, pomidoras, avokadas, broklis. Vyštiena. Cheers! Štai ties. Štai ties. Gerai, davai! Jo, ok. Davai. Tik aš sudalyvavau jogoje. Pirmą kartą dalyvavau jogoje. Visai nieko, taip gan įdomu. Tai diena visiškai užsipildė, ryte sufilmavom, dieną sikėpėm pietų, ir dabar joga, ir laikas įtmenguoti rytoj ryte, sėsiu prie video montavimo, bandysiu keltis 5 ryto, juos pavyks, nes įsivažiuoti ankstą atsikėlimą, žiauriai sunku, žiauriai. Einu miegot, iki.